Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje ir su manim šiandieną TV3 vadovė Laura Blaževičiūtė. Sveiki. Labą dieną. Ačiū, kad atėjot. Prasideda televizijos sezonas, kaip tik labai taip gerai pataikė, ta prasme, iš tikrųjų, kad, kadangi, žinot, televizijos sezonai niekada neprasideda tyliai Lietuvoje, tai visi žino, kad jau prasidėjo televizijos sezonas, visi žurnalai būna pilni. Jūs kai pradėjot savo karjerą, arba netgi, kai pradėkim nuo toliau, kai pradėjot mokytis, jūs galvojat, kad jūs būsit vienu iš pagrindinių Lietuvos televizijos žmonių? Tikrai ne. Televizija buvo jūsų svajonė kada nors, ar ne? Ne, ir tiesą sakant, kai aš aplikavau į darbą šito įmonėj, aš tuo metu dar nežinojau, kad ši įmonė valdo ir TV3. Tiesiog kvietimas buvo labai skambus, kuris sakė, kad ieškom Baltijos šalių ateities lyderių. Aha. Tai aš užkibau šios žinutės. Bet kaip ateities lyderė neturėjot problemos savęs matyti. Tikrai nebuvo tokios. O gerai, pradėkim nuo visai toli. Apie ką jūs svajojot, kai pradėjot? Kai mokykloj buvot, ką jūs matėt kaip savo ateitį? Aš buvau iš tų moksleivių, kuriai neegzistavo devynetas. Aš turėjau mokytis tik dešimtukais. Aha. Dėl to aš tikrai sau turėjau galimybių svarstyti, ar aš noriu mediciną, ar aš noriu teisę studijuoti. O paskui, aišku, atsirado galimybė, kas buvo rimtas iššūkis įstoti į Rygos aukštą ekonomikos mokyklą. Tai aš sakiau, aš ir ten galiu pabandyti save ir taip ir... Iš tikrųjų, taip ir gavosi, kadangi labai gerai mokiausi. Kas tais laikais buvo vienas tokio aukso standartų truputėlį? Ta prasme, buvo pakankamai, ten daug žmonių iš to laikotarpio paruošė, kurie dabar daug pasiekė Lietuvoje, man taip atrodo. Taip, tuo metu atranka tikrai buvo didelė. Mano metais turbūt buvo 27 žmonės į vieną vietą. Oho. Tai tikrai norėjau save ten išbandyti ir gavosi. O kai buvo dar mokykloje, ką jūs minėjot, kad jūs iš tikrųjų devintukas nebuvo pažymys, aš labai gerai tai žinau, ta prasme, mano laikais tai viskas kitas išskyrus penketą, nebuvo pažymys, ten buvo penkiabalė sistema, bet aš atsimenu, mano amžinatilis ir tėtis tikrai turėdavo su manim rimtų pokalbių dėl ketverto, ta prasme, todėl, kad tai nebuvo pažymys, ta prasme, kas buvo blogai šiandien, kodėl ne penketas. Bet tėvai, ko tėvai norėjo ir ko tikėjosi? Kad dukra būtų gydytoja, ar kad dukra teisininkė būtų, ar kad diplomatė? Mano tėvai, kadangi labai jauni, tai aišku, jiems kaip tik priešingai kėlė turbūt nerimą, kad aš tiek daug mokausi ir kad verkiu dėl devyneto. Jie mane priešingai, jie neklausdavo, tai kas blogai, kodėl ne 10, o jie sakydavo, taigi čia smulkmena, devynetas yra labai geras pažymys ir galbūt nereikia to taip sureikšminti. Tai jie man bandydavo įnešti to balanso iš kitos perspektyvos, kad gyvenime ne viskas yra dešimtukas. Ir nuo pat mažų dienų jie man leido spręsti pačiai, dėl to aš nesu išgirdusi iš jų, kad jie tikisi, ar jų lūkesčiai yra apie tai, kad studijuosiu ar mediciną, ar tai čia ne tėvų spaudimas buvo? Absoliučiai ne. O tai kažkas iš vidaus turėjo spausti? Kad toks draivas būtų, kad žmogus norėtų tai visą laiką, kad savo kartelę kažkokią pasistatytų, iš kur čia atėjo? Aš manau, prigimtis daug duoda. O kokia tėvų... Esu liūtas, kaip jau būtų. O kokia tėvų profesija? Mano tėtis inžinierius. Uh-huh. Yra baigęs tuo metu, vadinasi KPI. Tai... Nežinau, aš visada turbūt buvau vaikas, kuris visko norėjau ir buvau motyvuota iš savęs. Tai... Gerai, pereinam prie vis dėlto televizijos, nes Lietuvoje jūs esate vis dėlto visiškai, jūsų vardas yra siejamas su televizija, ta prasme. Jums nėra kažkiek baisu, kad gyvenimas tai tik prasideda dar pati jaunystė, o jūs kaip ir prirakinta prie šito įvaizdžio televizijos direktorius.
Jūs save įsivaizduojat kažką kito darančio? Šiandien nelabai, nes apie tai dar negalvoju. Aha. O ką atneš gyvenimas, tai pažiūrėsim, bet iš tikrųjų šiandien aš tikrai nesijaučiu išsisėmus. Uh-huh. Man tikrai įdomu būti ten, kur esu. Ir tikrai save įsivaizduoju dar ateinančius 5 metus, kad aš ten tikrai turiu dar ką dar veikti. Dar yra ką veikti. Dėl to, kad žiniasklaida nuolat keičiasi. Ir jau yra 16 metai, kai aš čia dirbu. Ir nei vienų metų nebuvo tokių pačių. Ir kiekvienas tas naujas sezonas yra naujas jaudulys. Lygiai taip praėjusią savaitę vėl išgyvenau tos pačius stresus iš naujo. Vis dar jaudulys, vis dar nėra tokios, nėra rutinos, kad nu va, sezoną paleidom, kažkas tinklelį sudėliojo, ta prasme, nueinam pasifotografuojam į šventę. Ne, aš pati dalyvauju kiekvieno tinklelio dėliojime. Ir dėl to lygiai taip išgyvenu, dėl to, kas pavyksta ir kas nepavyksta. Ir vis dar yra po 16 metų, vis dar yra jaudulys. Vat šitas dalykas televizijos nepaleidžia, ar ne? Tikrai ne. Aš manau, turbūt šios ryties specifika, kad yra labai daug dalykų, kurių negali numatyti. Tai nėra duonos receptas, kurį sukūrė prieš 100 metų ir jis nesikeičia visą šimtmetį. Bet šitas gal žmonės ir traukia dalykas, todėl kad, pavyzdžiui, žmonės, kurie yra radijoje, jie turi tą jaudulį, kai įsižieps mikrofono lemputė. Tie žmonės, kurie yra scenoj, tai gali būti jų gyvenime 500-asis koncertas, jie vis tiek stovėdami užkuliuose giliai kvėpuojas, kaupiasi ir eina į sceną. Bent jau aš nė vieno nepažįstu, kas eitų į sceną, taip atsipalaidavęs, kaip eina į parduotuvę ten apsipirkti. Ir lygiai taip pat tikriausiai televizijoje visi, ta prasme, tas momentas, kai jau sukasi kameros, jau sukamės, jau viskas. Man aišku, ne tiek daug tenka patirti tų tikrųjų kamerų, bet užkulisėje irgi jaudina. Nes priimti sprendimą pasirinkti vieną iš 3 serialų ir iš vienos pusės tai yra atsakomybė. Iš kitos pusės baimė suklysti, nes žinai, kad nuo to labai daug priklauso, visgi turi kažkuria prasme, kokie tie tyrimai geri bebūtų, vis tiek turi atspėti, ką tas žiūrovas žiūrės. Užsikabins, neužsikabins, taip. Ir tikriausiai viena iš labai nedaugelio profesijų, dar tikriausiai yra krepšinio treneriai, kurių pasiekimą ar nepasiekimą visi tiksliai žino, nes visi mato rungtynės, visi skaičiuoja taškus, visi mato, kiek įmetė, kiek neįmetė. Lygiai taip pat daugelis žmonių, kurie visai nesusiję su televizija, irgi seka reitingus ir žiūri. Gal ne tiek žino, gal labiau sakyčiau, turi nuomonę. Ai. Visi turi nuomonę ir visi gali pasisakyti šią temą. Ir nebūtinai ta nuomonė yra pagrįsta žiniom. Ir mokausi iš tikrųjų neįsivelti į diskusijas, nes nebūna vakarėlio, nebūna susitikimo, nebūna pietų, kur neišlystų ši tema. Jūs automatiškai atspėjot mano klausimą. Mes dabar padarysim trumpą pertrauką, o paskui aš jūsų paklausiu apie tai, kaip jausti žmogui, kur yra 3 milijonai žmonių, kurie geriau jūs žino, kaip jums reikia dirbti. Niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis, svečiuose Laura Blaževičiūtė, TV3 vadovė, televizijos. Ir ką aš pažadėjau prieš pertrauką, aš pažadėjau paklausti apie tai, kaip jaustis, kai yra 3 milijonai žmonių, kurie geriau už jus išmano jūsų darbą. Nes visi jų, kas susitinka, nu ne visi, bet daugelis, geriau jūs žino, kaip reikia televiziją daryti. Ir visi sako, kad nežiūri televizijos. Ir visi nieks nežiūri. Pirmiausia, pasako, kad nežiūri televizijos. Čia nieko tokio, Užkalnio irgi niekas neskaito. Tai. Ir neklauso. O paskui cituoja. Jo. Mane radijoje, kai šitą laidą išgirsta, tai žmonės iš karto persijungia kanalą. Ta prasme, tai labai daug žmonių apie tai parašo Žinių radijoje tinklalapį, reiškia prie komentarų, kad kai tik jį išgirstu, tai perjungiu kanalą. Televizijos niekas nežiūri irgi, bet nuomonė visi, ta prasme, visi sudėliotų geriau už jūs tinklelį.
visi geresnius filmus nusipirktų, visi vedėjus perstumdytų vietomis. Ar yra kas nors, dėl ko žmonės jums pritaria? Manau, kad dėl krepšinio pritaria. Aha. Dėl moteris meluoja geriau tikrai pritaria. Nes kiekvieną kartą, kai tik startuoja šis serialas, tai toks geras jausmas apima, kad tai yra turbūt vienas iš tų projektų, kur nekyla diskusijų. Tiesiog visi žiūri. Naglio Šulijos niekas nenori išvaryti, ta prasme, niekas nesako, kad jį pakeiskim ko nors. Net mano vaikas sako, kad jeigu Šulija sako, kad šviesaulė iš tikrųjų lyja, tai net mano 4 metų vaikas sako, Naglis turbūt pajokavo. Turbūt pajokavo, negalėjo blogai pasakyti, ne, čia toks juokas buvo, jisai norėjo kaip geriau. Kas žmonėms iš tikrųjų, ko žmonės sako, kad labiausiai nenorėtų televizijoje? Sako, kad labiausiai nenorėtų kriminalų, labiausiai nenorėtų neigiamos informacijos, bet mano visai nesenas eksperimentas buvo viena iš didžiausių klaidų, kur mano pirmas vadovas šito įmonėj Danas, aš atsimenu, jis man sakė, nepadaryk didžiausios klaidos ir negalvok, kad gali pakeisti pasaulį. Mhm. Tačiau, kai buvo atidirbus čia 12 metų. Jau pagalvojot, kad galit pakeisti jau pasaulį. Jau sakiau, kad dabar yra tas laikas ir mes būsim šviesi televizija. Dėl to mūsų TV3 žiniuose neliko kriminalų rubrikos. O jūs gal ir turėjot šūkį kažkokį tai susijusi su šviesi? Čia šviesu. Jo. Taip. Tai buvo... Ir tai buvo ne vien tik tai pavadinimas, tai buvo kaip ir tokia ideologinė nuostata, ar ne? Taip, kad jūs turės... dėl to, kad mes iš tikrųjų atsisakėme kriminalų rubrikos. Mes tą sunkiąją žurnalistiką ir publicistiką iškėlėme iš geriausio laiko. Mhm. Atsisakėme tada TV pagalbos ir sakėm, kad žmonės yra pasiruošę tokiems dideliems pokyčiams. Ir kas atsitiko? Tai buvo pats blogiausias sezonas mano karjeroje. Ir mes laikėmės tos linijos porą mėnesių. O po to mes tiesiog turėjome po truputį grįžti prie senų įpročių. Aišku, mes negražinom tokios kaip rubrikos, kad kriminalai kiekvieną dieną. Mes negražinom tiek daug negatyvios publicistikos, bet mes grįžome prie to, ką darėm anksčiau. Tai buvo per didelis pokytis. Kaip taip yra? Kodėl taip atsitinka, kad televizija žmoguje, tikriausiai televizijos žiūrėjimas arba nežiūrėjimas, atskleidžia tą didžiausią prieštaravimą tarp deklaruoto ir tarp tikro? Ir žmonės tikriausiai, ką jie pradeda daryti? Jie pradeda galbūt kažkiek savo patiems turi pykčio, kad jie elgiasi ne taip, kaip jie galbūt turėtų ar kaip galėtų pasigirti ir tą pyktį reikia kažkur nukreipti, ar ne? Bet tai nėra tik televizija. Aš iš tikrųjų pasižiūriu, analizuoju statistikas, kas yra skaitomiausia ir internete, kur vidutiniškai tai yra šiek tiek jaunesnis vartotojas negu televizijos žiūrovas. Bet irgi tos neigiamos temos, kriminalinės temos, jos paprastai dominuoja skaitomiausių straipsnių viršūnės. Ir ar gal čia tiesiog žmogiškas toks smalsumas? Bet žmonės nemėgsta to prisipažinti. Pažiūrėkim, pavyzdžiui, jeigu mes dabar paimtumėm filmavimo grupę, operatorių ir ką nors su mikrofonu, išeitumėm į Vilniaus gatvę ir pabandytumėm paklausti sutiktų žmonių, vat vienas po kito, kada jie paskutinį kartą pirko žurnalą Žmonės. Aš manau, kad mes ne vieną valandą praleistumėm, kol mes surastumėm nors vieną prisipažįstantį, kad perka tikriausiai pirmą arba antrą pagal skaitomumą žurnalą. Nes visi
visigi paskirpėję tik tai buvo netyčia atsivertę vieną kartą. Taip, bet jeigu... Arba pas mamą. Bet jeigu vaikščiojat paplūdimį šią vasarą, tai skaito ir vyrai, ir manęs moteris. Manęs į palangą nebeleidžiu. Tai aš turėsiu patikėti jūsų žodį. Taip ir vyrai, ir moteris skaito. Aš nežinau, aš manau, tai buvo toks mados reikalas sakyti, neskaitau, nežiūriu ir turiu savo nuomonę, savo supratimą, savo viziją, bet galiausiai yra žmogiška ir smalsu sekti, kas vyksta aplinkui. Kažkada kaimynai žiūrėdavogi pro užuolaidų tarpelį, kas grįžta į kiemą, taip dabar. Bet ir dabar žiūri, sako. Taip, žmogiškos silpnybės jos nesikeičia. O tai, kad jums tenka dirbti iš esmės su žmogiškom silpnybėm, nesakau tik tai jums, man taip pat, aš irgi dirbu su šituo, aš dirbu su žmonių smalsumu, su susierzinimu, su visais kitais dalykais, kurie nebūtinai yra teigiami arba godotini labai. Jūs nesijaučiat, kad kažkoks nuo to cinizmas atsiranda arba toksai nusivylimas žmogiškoje giminė? Ne, dėl to, kad vis tiek stengiamės rasti tą balansą. Ir aš galvoju, kad mes darome ir labai daug gerų dalykų. Nebūtinai tinklelis nuo ryto 6 iki 3 valandos yra mano svajonių tinklelis. Ir yra dalykų, kuriuos aš pati žiūrėčiau ir kurių nežiūrėčiau. Bet bendra visuma, jinai mane džiugina ir yra atskiri projektai, kuriems mes skiriam daug dėmesio ir kurie duoda tą vidinių pasitenkinimą ir tas pats himno gėdojimas ir Lietuvos garbė ir išsipildymo akcija. Nes tai, ką pamato žiūrovas, tai yra vienos dviejų valandų renginys paskui. Bet aišku, procesas tai jis yra ilgas, jis yra labai įdomus ir tu supranti, kokia realiai yra ta žiniasklaidos ir televizijos galia, kiek tu gali daug padaryti. Kuo labiausiai didžiuojatės iš to, kas jūsų tinklelį yra, sakykime, šiame sezone? Tiesiog va taip žmogiškai, kad jūs pasižiūrite tinklelį ir užima ir apima šiltas jausmas. Aš tikrai didžiuojuosi serialais, nes aš manau, tiek bruto neto yra naujas lygmuo, taip kaip jis yra nufilmuotas, taip kaip jis yra padarytas. Jis tikrai yra geras serialas. Ir aš turėjau galimybę peržiūrėti keletą serijų iš anksto ir aš truputėlį net nusigandau, kad gal jis šiek tiek yra per modernus. Kad, truputėlį priekyje žiūrovo, ar ne? Kad gal paskubėjom, bet tendencijos yra geros, tai aš tikiuosi, ta tendencija ir laikysis. Aš tikrai, tikrai didžiuojuosi žiniom, dėl to, kad visi skeptikai sakė, kad žinios iš televizijos numiro išliks, ir jos nebėra, jo visi niekam, internete žiūri. Niekam jos neaktualios, o kas įvyko šiandien realiai turime 2 pilnas valandas žinių, nes vakaro žinios irgi yra išilgėję iki valandos. Ir susižiūri. Puikiai. Susižiūri geriau negu prieš porą metų pirktiniai serialai amerikiečių produkcija. Tuo pačiu metu. Taip. Kas galėjo pagalvoti? Nes visi galvoja, kad eina tik tai žemyn ir yra kritimas į bedugnę, ar ne? Kai žmonės žiūri, renkasi TV3 žinias arba LTV žinias arba LNK žinias, Yra kažkokie tai bruožai, kodėl jie renkasi jūsų žurnalistiką, ar ne? Aš manau, yra labai stiprus įprotis, dėl to, kad buvome vieni pirmųjų. Ir kitas svarbus dalykas, kad vaikai užauga su mumis. Nes tai irgi formuoja įprotį, ar ne? Vienareikšmiškai, nes tradiciškai TV3 turi daugiau vaikų žiūrovų. Ir natūralu, kad vakarienė, buvimas su tėvais, televizija fone, ir tu augi ir tau susiformuoja įprotis. Aš matau pagal savo vaiką, kuris sako, dabar laikas žiūrėti žinias. Jam 4,5 metų, bet jis jau žino, kad tuo metu mes žiūrim žinias.
Pats metas ir žinioms žinių radijo eteryje. Tai padarykim pertrauką, bet niekur neikit po žinių, vėl grįžkit pas mus. Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius, mes tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis ir svečiuose Laura Blaževičiūtė, TV3 vadovė. Aš norėjau klausti apie tai, ką tikriausiai jūs visi klausiniai. Žmonės įsivaizduoja, kad ne tik įsivaizduoja, čia vienas iš tų dalykų, kuris yra visai tikras, kad persikėlė labai daug kas į internetą. Iš tikrųjų, televizija vis daugiau gyvena internete. Jūs pasiruošę tam ar ne? Mes tam ruošimės. Kaip jums sekasi? Aš manau, mums sekasi neblogai. Dėl to, kad mes pirmieji startavom TV3 Play platformą. Ir smagu, kad ir matavimo įrenginiai vejasi. Tai jau šiandien dienai galime pamatuoti, kiek pasižiūri per tradicinius televizorius, o kiek pasižiūri internete. Ir kokia dabar situacija yra maždaug procentais, jeigu mes išdėliotumėm? Kol kas yra tik 2% visų žiūrovų, kurie pasižiūri ne per televizorių, o žiūri, kada jiems patogu, kur patogu. Galima sakyti, apibendrinant, žiūri internete. Ir iš tikrųjų ta mūsų mintis kelta prieš kokius 5 metus, kur mes sakėm, kad turinys karalius ir nesvarbu kur, ir tai neturi būti būtinai dėžutė pakabinta ant sienos, jinai pasiteisina, nes tiek krepšinis, tiek serialai, tiek laidos tikrai generuoja daug peržiūrų internete. Tai dabar sekantis yra etapas kurti unikalų turinį internetui, nes interneto vartotojas yra dar mažiau kantrus, nes aš atsimenu, kai pradėjau dirbti ir kai mes diskutuodavom apie pokyčius tinklelyje, tai vienas iš argumentų būdavo, kad yra nepagarba žiūrovui nutraukti kokį nors serialą, jeigu yra nors vienas žiūrovas, kuris jį žiūri. Dabar yra priešingas argumentas, kad yra nepagarba tęsti, jeigu jį žiūri labai nedaug žmonių. Jeigu per mažai žiūri. Jeigu taip. Žiūri per mažai, tada tu turi pasiūlyti kažką, kas būtų priimtina didesniam kiekiu žiūrovų. Tai interneto žiūrovas, jisai dar yra įnoringesnis. Jis pasižiūri 30 sekundžių ir 1 minutę ir jis apsisprendžia, ar jisai žiūrės toliau, ar jisai nežiūrės. Vienas dalykas. Kitas dalykas, visgi brandai, prekės ženklai, jie valdo. Ir jeigu tu turi prekės ženklą ir stiprų brandą, tai yra labai paprasta perkelti internetą. Iš tikrųjų, tas nekantrumas tai yra vienas iš dalykų, kad žmogus tikrai apsisprendžia labai staigiai. Aš prisimenu, man teko kažkada tai skaityti, kaip žmogus užsikabina už knygos iš pirmųjų 7 puslapių ir man tada atrodė, dieve mano, kaip iš kokio mažyčio tarpelio reikia tą skaitytoją užkabinti, bet jeigu pagalvoji, 7 puslapiai teksto yra nežmoniškai daug, ta prasme, jeigu jisai išsėdi dar šiuolaikinis žiūrovas neišsėdi nei tiek, mes kalbam apie kelis sakinius, kelias pastraipas teksto ir vaizdo, kelias sekundės, ar jam patinka ar nepatinka. Nėra, bet man įdomu, kaip kūrėjai dėl šito jaučiasi, kai reikia iš tikrųjų visą laiką pagriebus laikyti už atlapų tą žiūrovą ir todėl, kad vos tik kas jisai nusisuk. Mums kaip televizijai tai labai šita situacija labai patinka, dėl to, kad tu jauti, kaip patys kūrėjai irgi gyvena tuo savo ritmu. Ir jau 12 valandą, dabar naujas sezonas, visi skambina, ar jau yra rezultatas. Aha, laimėjom, nuo kurios minutės laimėjom. Ar tas pirmas reportažas susižiūrėjo ar nesusižiūrėjo. Yra iš tikrųjų skiriama daug daugiau jėgų, įdedama daug daugiau energijos, kad pasiekti tą patį rezultatą, kas anksčiau būdavo, kad ai, padarai, vis tiek žiūrės. Daugiau ar mažiau, vis tiek žiūrės. Tai dabar prodiuseriai sako,
Tai kodėl ten ta reklama tokia ilga toje vietoje? Čia jinai sugadina reitingą. Yra tas abipusis interesas, kaip niekada. Yra kad pasiekus rezultatą. Kad pasiekti tą rezultatą. Tai aišku, mums kaip televizijai tikrai smagu, kad tai nėra tik tai mums aktualu, kad tų žiūrovų būtų daugiau. Bet iš kitos pusės tai reiškia labai iškeltus lūkesčius ir iš tikrųjų tai pasidarė, sakykim taip, televizija pasidarė sportas nebesilpniesiams, ta prasme, iš tikrųjų. Taip, dėl to, kad viena laida, antra laida, trečia laida ir jau priimi sprendimą, ar jinai liks, ar jos neliks. Ir jau nekalbam tokiais terminais, kad va, perkam laidą visiems metams. Yra kiekvienos dienos rezultatas, kuris nuspręs, ar ta laida dar bus kitą savaitę, ar jos nebus. Tai tokia. Čia man labai priminėt, kai aš tik tai pradėjau dirbti televizijoje 2011 metais, kai gavau savo laidą, mano mama manęs klausė, tai sako, kuriam laikui čia dabar jau tau garantuota. Aš sakau, mama, jeigu aš ateinu į filmavimą ir randu, kad neužrakinta studija ir visi susirinko į darbą, tai žinau, kad dar tą epizodą aš filmuosiu. Tai vat, tiek mano ir garantuota. Iš tikrųjų. Nors, pavyzdžiui, kai deramės su studijomis dėl filmų, tai vis dar kažkuria prasme perkam katę maiše. Nes perki tam tikrą valandų skaičių, kurį planuoji parodyti per ateinančius 3 ar 5 metus ir nebūtinai visos tos valandos yra sukurtos. Tai prisiemi riziką, ar Sony, ar Warner'io, ar kad bus, jie tikrai sukurs tai, ko norėsit. Ar irgi, kad jiems būtų sėkmingas laikas, tu priklausai nuo to, ar jiem pavyks sukurti hitų ir blockbusterių, ir ar jiem nepavyks. Tai su filmais dar yra taip. Vienas iš, jūs tikriausiai daugumą, ypatingai Lietuvoje, kūrėjų jau puikiai pažįstat ir žinot, ką tie žmonės sukuria, ką iš jų galima tikėtis. O jūs pati, pavyzdžiui, jums nebūna noro atvažiuoti į filmavimo aikštelį, į studiją, pamatyti, kaip laida kuriama, tiesiog pastovėti, pažiūrėti. Ar jūs nebeturit tam laiko? Aš važiuoju, kiek galiu, tiek važiuoju. Aišku, atsiradus vaikui mažiau turi galimybių, nes vakar stengiuosi, nes kaip žinia, filmavimai dažnai vyksta ir vakarais, bet visada peržiūriu pirmąsias laidas, sąžiningai peržiūrinėjau ir vakar, visą vakarą žiūrėjau ne tik mūsų, bet ir kitų televizijų, dėl to, kad dabar yra tas laikas, kai dar po pirmos savaitės galima daryti kažkokias korekcijas. Kažkur pavairuoti truputėlį. Kažkur pavairuoti. Ir, bet jūs teisus, per laiką išsigrynina, kur yra kieno stiprybės, kokie kūrėjai, ką geriausiai sugeba ir tas padeda. Ir stebuklų tikriausiai nebūna, ar ne? Dažniausiai ne. Ne. Užduosiu klausimą, kurį jūs tikriausiai daug kartų girdėjot, bet aš negaliu jo neužduoti, toje, kad labai daug kam klausytojams yra įdomu. Ateistas laikas, kai užsienietiška videoprodukcija bus subtitruojama, o ne įgarsinama? Per artimiausius 5 metus ne, o po to gali ir ateiti. Todėl, kad žiūrovas vis dar yra inertiškas ir tai yra lūkestis. Žiūrovas nori, kad būtų, kad skambėtų už kadro lietuviškas balsas. Čia vienas iš mano irgi nevykusių eksperimentų ir mano pamokų. Nes jūs bandėt. Mes bandėm. Mes TV6 gerą pusmetį rodėm originalo kalbą ir tik titravom. Tai kanalas per 2 savaitės krito praktiškai 3-gubai. Trigubai. Taip, prarado 2/3 žiūrovų, buvo galybė nepatenkintų laiškų, kaip jūs galite taip negerbti savo žiūrovo. Nes ne visi tikriausiai supranta, ką reiškia, kai krenta kanalas 3-gubai. Paprastai, kai krenta žiūrimumas 3%, tai tada žmonės raunasi plaukus ir žiūri, kas yra ne taip. Bet kai krenta 3-gubai, tai krenta ir pajamos 3-gubai. Be abejo, taip, tai yra didžiulis kritimas, tai žiūrovas yra labai,
Labai inertiškas. Ir mes eksperimentavom toj televizijoje, kur yra pakankamai jaunatviška ir miestietiška, bet nepasiteisino. Nes juk pats subtitravimas nekainuoja brangiau negu pergarsinimas. Ar... Jis yra gerokai pigiau subtitravimas, tai televizijom tikrai išeitų į naudą. Nes nereikia balso aktoriaus, yra tik taip pats. Bet įprotis matyti yra to foninio žiūrėjimo ir vienu metu dar darimo kažko kito, jisai stiprus labai. Tai iš esmės reiškia, kad yra, kad žiūrovas klauso garso takelio, retkarčiais jį papildydamas, pažvelgdamas į ekraną, truputėlį iliustruodamas savo pačiam vaizdu dažnai. Gaudavom įvairiausių priekaištų, kad aš visą dieną dirbau, skaičiavau ir kodėl aš dar turiu skaityti. Aš manau, viena iš priežasčių yra, kad anglų kalbos mokėjimas nėra toks geras. Nėra toks, kaip gal mes įsivaizduojam, kad jisai yra, ar ne? Jis gerėja, bet jis nėra ypatingai vyresnioji karta. Aš manau, jie tikrai nėra pasiruošę žiūrėti anglų kalbą. Ir tiesiog įpročiai labai stiprus. Padarykim trumpą pertrauką ir paskui grįšime niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą su manim Laura Blaževičiūtė, TV3 vadovė, ir atėjo laikas, tas momentas, kaip pas mus ateina visokie žiūrovų, klausytojų ir skaitytojų klausimai. Taip. Kaip įsivaizduojate, kokio IQ žiūrovas savo norų žiūri TV pagalbą? Šiemet irgi kankinsit prieš kalėdą su kultiniais vienas namuose ir brangioju aš padidinau, sumažinau vaikus. Su vienas namuose tikrai kankinsim. Niekur nesidėjo. Yra žodis reikia. Yra žodis reikia ir šiemet jau berods bus 67 kartas, kai rodysim. Nes per praėjusias kalėdas ir rašiau sveikinimą mūsų partneriams ir sakiau, kad tikrai pažadu, kad bus vienas namuose, nes tikrai sąžiningai ieškojom alternatyvų. Ir kelis kartus jau tikrai viduje komandai sprendėm, ar tęsime licenziją, bet kuo daugiau rodai, tuo geriau žiūri. Tai tikiuosi, kad tiesiog to filmo kokybę sutvarkysi, perpieši iš HD ir jisai dar 100 metų bus rodomas. Čia tas pats, kas kviesti Mamontovą į koncertą ir tikėtis, kad jisai nedainuos laužo šviesos pabaigoje. Nu tai kaip galima. Taip. Iš tikrųjų, kokie nauji metai be vienas namuose? Klausia Šarūnas Raižys, kur dingo Šalčiūtė? Šalčiūtė dingo? Jis buvo pas jūs ar ne? Šalčiūtė buvo vasarą realybės šou. Aha. Jinai niekur nedingo, jinai dažnai pasirodo mūsų TV3 LT portale. Taip, kad nereikia nerimauti, ta prasme. Viskas, su Šalčiūte viskas tvarkoja. Bet jeigu reikia daugiau, bus daugiau. Gerai, tai tada jūs aptarkit ir pažiūrėkit, pakalibruokit, gal iš tikrųjų reikia šiek tiek daugiau Šalčiūtės. Kodėl jūsų kanalo žinių komanda demonstruoja akivaizdų šališkumą daugeliu politinių ir ne tik aktualijų klausimais? Nemanote, kad tai nekorektiška? Oi, labai įdomu ir aišku, tokį klausimą prieš atsakant reiktų kažkokių konkrečių situacijų. Jo, kur buvot nešališki? Bet aš manau ir mūsų tyrimai rodo, kad mes esame objektyviausių žinių televizija ir būtų įdomu su šiuo klausytoju asmeniškai padiskutuoti, nes aš nepritarčiau šiai nuomonei. Taip. Koks santykis tarp retransliuojamų dalykų ir autorinių laidų TV3? Ir koks prognozuojamas pokytis? Tikriausiai čia žiūrovas nori... TV3-uose apie pusę yra autorinės produkcijos ir pusė eterio yra perkamos laidos. Ir aišku, tas santykis labai daug priklauso nuo ekonominės situacijos, nes kuo ta situacija geresnė, to mes galim daugiau sau leisti kurti. Patys gamintis laidų, taip.
Bet čia be abejo nėra bet panašus dalykas yra, ne viena vakarų televizija neturi vien tik tai savo autorinio, ta prasme, perka. Į didžiojo daly, ypatingai ryto, dienos metu dominuoja perkamos laidos dėl to, kad jos tiesiog elementariai yra pigesnės. Va, galėsit prisipažinti, klausia ponas Laurynas Ragaišis. Paklauskite apie laidą Ekstrasensai tiria, Rusija paranormalių tyrimų laida 2013. Kas nusprendė, kad reiktų tokią parodyti ir kodėl? Žiūrovai tikriausiai nusprendė, kad nori žiūrėti labai. Nusprendė žiūrovai dėl to, kad šita laida prasidėjo kitoj televizijoj ir mes stebėjom reitingus. Ir nusprendėm sekančius sezonus rodyti pas mus, nes žiūrimumas tai labai geras. Žmonėm patinka paranormalūs dalykai. Taip. Ir visą laiką tikriausiai patikdavo. Ir horoskopai patinka. Klausė Vytautas Preikša. Kada sumažinsit reklamų skaičių? Vien dėl reklamų nebesinori žiūrėti televizorius. Nesumažinsim. Nes jų rodome tik tiek, kiek leidžia įstatymas, tai yra maksimaliai 12 minučių per valandą ir iš esmės tik iš to ir praktiškai tik iš to ir gyvena televizija. Tai mes kitų pajamų turime labai nedaug, tai mes natūralu, kad negalime mažinti tos reklamos. Tai tiek, kiek mes jos galime, tiek maksimaliai ir stengsimės. Nes negalit darbuotojų išsiųsti elgetauti, pavyzdžiui, 2 valandas per parą. per darbo dieną. Žmonės, tikrai, ar man čia pačiam taip atrodo, kad žmonės dažnai, kadangi jie žiūri tuos reklaminius blokus, tai ne tai, kas yra sukurtas turinys, bet kiti dalykai. Ir žmonės kartu žiūri ir anonsus, ir komercinės reklamas, už ką jūs gaunat pajamas, ir žmonėm tie dalykai susilydo į vieną, ir jiem lyg atrodo, kad viskas yra vien reklamos. Galbūt. Bet čia irgi yra tam tikras mados reikalas sakyti, kad... Kad per daug reklamos. Kad per daug reklamos. Jo, neturėjom ir nereikėjo, kaip sakydavo, arba geram daiktui nereikia reklamos, žiūrės ir tai. Beje, anonsai, ta prasme, anonsavimas laidų turi esminę reikšmę ar ne? Toje, kad yra vėlgi žmonių įsitikinimas, kad... Anonsuoja laidas, bet vis tiek visi žiūri tai, ką žiūri, o ne anonsais remiasi. Tikrai turi. Ir mes dabar turime netgi savo tyrimų panelę. Mes turime apie 15 tūkstančių žmonių, kur mes pagaminam anonsą ir mes jų klausėm. Ar juos skatina žiūrėti, tada mes leidžiam, kaip išleidžiam tą anonsą į eterį, tada mes jų klausėm, ar jau jie pastebėjo, kiek kartų pastebėjo, kaip vertina, ar žiūrės laidą. Tai iš tikrųjų, anonsas jau yra pirmas žingsnis suprasti, ar ir su laida einame teisingą linkmę. Ir aišku, smagu, kad dabar turime įrankį ir turime tą atgalinį labai greitą ryšį. Nes jeigu paklausytume šiandien, mes jau rytoj turėtumėm atsakymą, kad ne, šitas anonsas manęs nesuintrigavo ir aš tikrai nesiruošiu šitos laidos žiūrėti. O kaip tas įrankis veikia? Internetu. Myliu TV vadinasi. Ir turim didelę bazę vartotojų, kurie savanoriškai sutinka dalyvauti tose mūsų apklausose. Ir sako tiesą, bent jau tikitės. Mes tikimės, kad sako tiesą. Dėl to, čia internete, nereikia gėdintis, drovėtis. Jėkis nereikia žiūrėti ir pakankamai tos nuomonės yra kritiškos. Tai kaip tik sudėtingiau yra atsijoti, kur yra ta perdėta kritika, nes mes kalbėjom apie tai, kad apie televiziją visi turi savo nuomonę. Tai mano sena svajonė buvo turėti tokį įrankį, tai tikiuosi, kad mes pasieksim 20 tūkstančių, tai bus toks patariamasis balsas tą tinklelį darant ir aš galėsiu ramiau naktim miegot. Tiesos serumas. Laura Blaževičiūtė, labai ačiū, kad atėjot. Ačiū už laidą. Su jumis žinių radijas.